Bendraudami socialiniuose tinkluose ar rašydami trumpąsias žinutes, kartais net nepagalvojame, kaip yra svarbu naudoti lietuviškus rašmenis. O gavę gramatiškai teisingas žinutes, vis dar nustembame. Lietuviškų rašmenų naudojimas trumposiose žinutėse ir socialiniuose tinkluose skatina neraštingumą. Valstybinė lietuvių kalbos komisija, norėdama tam užkirsti kelią, skelbė lietuvių kalbos dienas. Per mėnesį nuo vasario 16 iki kovo 11 dienos mokyklos skatinamos prisijungti ir organizuoti įvairias veiklas, skatinančias taisyklingos lietuvių kalbos naudojimą. Tos naujosios technologijos, žinutės, televizija, manyčiau, kad vis tiek atima kažkiek tos lietuviško rašmenim žinutės, jeigu jie rašo be, dažniausiai be lietuviškų raidžių. Ir raštingumui matyti ir mokykloje gal trūksta to dėmesio. Manau, kad tikrai jaučiasi. Tikimasi, kad lietuvių kalbos mėnesio renginiai prisidės prie gimtosios kalbos sklaidos Lietuvoje ir užsienyje. Tilks bendruomenės, stiprins lietuvių kalbos mokymosi motivaciją, didins lietuvių kalbos prestižą. Prie šio projekto prisijungusios mokyklos stengiasi įtraukti mokinius į tokią iniciatyvą. Išleidom tokį leidinuką, kai yra mokinių kūrybos almanachas. Ir čia sudėjo mūsų tuos visus ir poetus, ir eseistus. Tai, ką mes turim, papuošėm dar fotografų nuotraukomis, kurios irgi mūsų mokinių darbai. Tai va dar toks šiltas, šviežias leidinukas. Ir padarysim dar pristatymą. Dar vienas mūsų projektas, irgi dar ne visai užbaigtas, yra skirtas kovo 11 ir kartu knygai. Mes bandėm apjungti tuos du dalykus. Ir kovo 11 ir meilę skatinimą skaityti knygas. Tas projektas vadinasi Aš Lietuvai. Patys mokiniai mano, kad šiuo metu lietuvių kalbos rašmenys trumposiose žinutėse ir socialiniuose tinkluose jų tarpe naudojami vis dažniau, kadangi tą padaryti tampa lengviau. O matydami, kad draugai vartoja netaisyklingą lietuvių kalbą, bando juos ištaisyti. Na, aišku, dabar tikrai stengiasi naudoti juos ir dar kai yra daug lengviau naudoti su autokorektu ar panašiai. Bet aišku stengiasi, nes man tikrai ta lietuvių kalba yra svarbi ir noriu ją išsaugoti. Stengiasi ir vartoti lietuviškus rašmenis. Vis tiek kažkaip atrodo žmogus geriau, labiau išsimokslinis, kai rašo arba šiaip kalba gražiau. Aš ir pastebiu, kad yra padaugėjimas draugų, kurie tikrai bando rašyti, net ir matydami, kad aš teisyklingai rašau. Ir aš dėl to pati įpratusi pataisyti, jeigu neteisyklingai kirčiuoja žodį. Nu, man atrodo, kad kalba vis tiek yra svarbus dalykas kaip tautai, valstybei. Tai aš kažkaip labai, nežinau, stengiuosi išsaugoti tą patriotiškumą ir visą kitą, tai manau, kad kalba yra vienas iš tų kriterijų, kuris ne tik, kad nieko blogo nepadaro, bet ir to pačiu ir padeda išsaugoti tą visą valstybingumą. Šiemet pirmą kartą organizuoti mėnesį trukę renginiai skirti lietuvių kalbai, tikimasi, kad taps gražia tradicija. Jis skatins ne tik taisyklingai kalbėti, rašyti, bet ir atrasti gimtosios kalbos grožį.